Kelio sąnario protezavimo operacijos vis dažniau atliekamos robotinės chirurgijos pagalba. Šita technologija prasidėjo Jungtinės Amerikos valstijose ir po truputį ateina į Europą. Ir šiai dienai Baltijos šalyse Nordclinic yra pati pirmoji, kuri įsidiegė šią technologiją ir gebės šias operacijas atlikti tiksliau. Operacijos metu, kada jinai atliekama panaudojant robotinę sistemą ROSA, yra implantuojami tam tikri davikliai. Tiek į blauzdą, reiškiasi, tiek į šlaunikaulį. Tie davikliai turi jutiklius ir specialia kamera tie jutikliai yra fiksuojami ir taip yra pacientų nustatomos kaulinės ašys. Ir robotinė sistema mums padeda nustatyti tikslę vietą, kur reikia atlikti kaulinius pjūvius, kad būtų atstatyta ideali paciento anatomija, taip kaip kas jam užtikrintų patį geriausią funkcinį rezultatą. Kas yra taip pat labai svarbu, kad atliekant operacijas robotinę sistemą ROSA, apie 130 parametrų yra užregistruojami sistemai. Milimetro dalimis yra išmatuojami visi audinių įtempimai, komponentų padėtis. Ir visi šitie duomenys apie atliktą operaciją po operacijos yra atiduodami pacientui, kad jisai gali turėti tam tikrą užtikrintumą, kad operacija atlikta korektiškai ir kad viskas su to kelio sąnariu yra gerai. Šiai dienai pacientai, kurie kreipiasi dėl kelio sąnario protezavimo Nordclinic, gali rinktis, kokią sistemą jie naudos. Tai gali būti operacija atliekama tradiciniu būdu, kaip buvo daroma iki šiol. Tai jokių būdų nėra bloga technologija. Tai yra žinoma, gera technologija, tačiau pacientai turi teisę rinktis ir atlikti kelio sąnario protezavimo operaciją panaudojant robotinę sistemą. Nordclinic šiai dienai galima teikti yra viena pažangiausių klinikų Baltijos šalyse. Vien dėl to, kad mes pirmieji įsidiegėme robotinę sistemą ROSA, kuri padeda mums atlikti protezavimo operacijas tiksliau. Ir mūsų turima operacijų patirtis, kurios jau yra atliktos ir įdiegtos naujos technologijos, tikrai mus daro viena pažangiausių klinikų šiame regione.